Nature Show pristato auksinės Bicycle Geography kolekcijos filmą Iš žvėrių gyvenimo. Aušta. Saulės spinduliai praneša miškų ir girių, džiunglių ir dykumų, stepių, savanų, upių ir ežerų gyventojams apie naujos dienos pradžią. Milijonus metų tolygiai besisukančio gyvybės rato ritmą ir gamtos olimpinę ramybę sudrumsčia kas 4 metai besikartojantis keistas mokslininkų dar galutinai neištirtas reiškinys – rinkimai į žvėrių tarybą. Gamtininkai, tyrinėdami šį reiškinį, pastebėjo, jog žvėrys prieš rinkimus laikosi didelėmis bandomis, kurioms vadovauja seni patyrę patinai. Tačiau kartais pasitaiko, kad gaujai vadovauja ir gudri, klastinga patelė. Jos vadovaujamos gaujos didesnę dalį paprastai sudaro krokodilai. Prie tokių bandų neretai prisišlieja ir silpnesni patinai šakalai. Tačiau patelės vadovaujančios rujai dažnai tyko įvairiausi pavojai. Jai nuolatos tenka įrodinėti, jog nebendradarbiavo su kitų nacionalinių parkų ir rezervatų specialiomis tarnybomis. Kaip tik šį faktą visiems stukalina konkurentai. Prieš rinkiminio rujojimo metu kandidatai žvėrių tarybą vaizduoja esą švarūs ir balti, tačiau taip juodina vieni kitus, kad rinkimų savana darosi panaši į begalinę zebrų kaimenę. Iš šios purvais besidrapstančios kaimenės savo sugebėjimais juodinti išsiskiria antilopė Gnu. Taip jį vadinama todėl, kad kartais taip zagnulina, jog visiems tenka įrodinėti, kad jie nekupranugariai. Į vakarą žvėrių kovos pradeda rimti, o užslenka čia tamsa visus sukausto baimė, nes į medžioklę išsiruošia hiena. Hiena konopliovas. Jau daug kartų Seimo medžiotojų komisija spendė spastus, iš kurių hiena tik smagiai pasijuokdavo. Tačiau naktis praeina, visos baimės pasimiršta ir žvėrys užsiima įprastiniu priešrinkiminiu darbu. Iš musių daro dramblius. Šių gigantų prieš rinkimus priveisiamos didžiausios bandos ir jų kiekio reguliavimo priverstas rūpintis net pats žvėrių karalius. Jis užperka iš Švedijos dramblių medžioklei stambaus kalibro ginklų ir pats sėkmingai juos išbando. Tokias mūsų žvėrių karaliaus pastangas teigiamai įvertina visa pasaulio gyvūnija. Danijoje jam įteikiamas Dramblio ordinas. Tačiau prieš rinkiminė žvėrių gausa ir įvairovė trunka neilgai. Viskas baigėsi sulyg rinkimais. Gamtininkai tyrę šį procesą pastebėjo keistą porinkiminę evoliuciją. Paaiškėjus rezultatams, ištisos žinduolių rūšys virsta paukščiais kurtiniais. Sėdi šiltam lizde prie žvėryno, burbuliuoja ir vienas kito negirdi. Jie 4 metams įgyja antimedžioklinį imunitetą ir įtraukiami į raudonąją knygą. Taip baigsis dar vienas ciklas, o gyvybės ratas lyg niekur nieko suksis toliau. Tekstą vertė Šerinskas Valėnas, skaitė Inga Valinskienė. Garso režisierius Germanas Solovjovas Razbojnikas, įgarsinta LNK televizijoje.